Labas rytas, be 10:08. Pradėsime savaitės vlogą ir pradėsime nuo pabėgiojimo. Sekmadieniais mėgstu, o koks susivėlės, nieko tokio. Sekmadieniais mėgstu šiek tiek pajudėti, pabėgioti, tokį kardio padaryti. O šiandien nuo to ir pradėsim dieną. Žinot, kas labiausiai nervuoja, kai bėgioji, ogi kai atsiriša batai, su raišteliais batai, bėgiojimui žiaurus dalykas ir dažnai taip atsitinka. Nu va, sušilau, apšilau ir pauzę padarysim, tai šio pauzės metu noriu jums tokią mintį pasakyti, kurią girdėjau praeitą savaitę, tai man ta mintis užstrigo ir jinai skamba taip. Žiema ateina, todėl kad jūs būtumėte sveiki. Jeigu rūpinamės sveikata, žiūrim, ką valgom, kaip gyvenam ir taip toliau, tai sveikata būna. Tai vat tokias mintis girdėjau, vienu žodžiu, žiema ateina, todėl kad būtume sveiki. Gal yra logikos, gal šiek tiek nėra, nes žiemą daugiausiai ligų būna, bet jeigu kažką darome, ką mes galime daryti, o pagal pasaulio sveikatos organizacija mūsų sveikata labiausiai priklauso nuo mūsų. Tad norėjau pasidalinti čia mintimi. Lekiam toliau. Vakar rytas buvo su saule. Šiandien apsiniaukia. Žiūrėsim, kokia bus diena. Gal išlys saulutė. 5 kilai nubėgti. Tai dar vieną tokį dalyką noriu. Mintis tokia kilo, kodėl bėgioju būtent sekmadieniais. Nes šeštadienis ir sekmadienis yra tos dienos, kai Vilniuje tyla, kai galime pajausti ramybę, nes automobilių nedaug, o darbo dienom ne tas, tai darbo dienom labiau einu į sporto klubą, o sekmadienį pabėgiot. Tai vat, tai sekmadienis šitam reikalui geras dalykas. Na ką, tai 5 kilometrai atlikta. Antras dalykas, ką šiandien turim padaryti, tai įlįsti į ežerą. Pasižiūrim, kiek dabar, koks čia oras. 6 šilumos, tai visai neblogai. Vanduo tikrai bus šiltesnis. Tai ką, nieko nelaukdami, lekiam prie žalių ežerų. Atvažiavom prie žalių ežerų, viską pasiėmiau, arbata paruošta, rūbai paruošti. Dabar einam pasižiūrėsim, kaip ten viskas atrodo ir tada lysim į vandenį. Kažkas ten matosi, maudosi. Tai būsiu ne vienas. Vakar buvau vienas, o šiandien būsiu ne vienas. Linksmiau. Šiandien atvažiavau šiek tiek vėliau, tai ir žmonių daugiau, vakar buvau vienas. Bet sutikau pažįstamų, pabendravom. Na, o dabar reikia biškį apšilt ir tada lysim į vandenį. Ar buvo 15 šilumos vandenį? Žiūrėsim šiandien. Ką? Ne, čia kamera. Filmavimą darau. Termometrą, ai, turiu ir termometrą ant rankos. Laikrodis rodo. Nu ką, gerim. Gerą. Nu, žiūrim. 15 kaip vakar. Geras. Paplaukiosim. Savaitgalinis ritualas atliktas. Įlindom į vandenį, dabar geriu šiltą arbatą, nes kažkaip kai išlipi toks dalykas visai nieko, taip iš vidaus pasišildyt. Šiaip šalčio beveik nesijaučia, į vandenį įlipu, nežinau, atrodo visiškai nešalta. Reikia viską greitai daryti, paskui labai svarbu apsirengti greitai, paskui štai šitas dalykas ir jauti tokią gaivą, tokią energiją užplūsta tave ir atrodo nauja diena prasideda, nors dar tik pradžia. Ir atrodo, nežinau, jautiesi kaip vasara, toks jausmas, kad tokia ramybė, toks džiaugsmas. Super, super. Dabar lauksiu turbūt šeštadienio, kad vėl įlyst, nes darbo dienom to nepadarysiu, nes reikia anksti į darbą važiuoti. O jeigu anksti ryte važiuoti, tai dar tamsu, tai irgi nieko gero. Vakar buvau sutikęs irgi du tokius vyrus, kurie maudėsi. Tai papasakojo tokį dalyką, sako, jeigu vandenį šala pirštai, rankų arba kojų, galima nusipirkti, toj pasakysiu pavadinimą, neopreminės pirštinės, kojinės arba netgi šortus, ir tada tų vietų, kur nenori, kad šaltų, ten ypatingai pirštai, tai galima apsisaugoti nuo to šalčio. Ir sakė, žiemą maudosi anksčiau, sakė, sunku, nes pirštam labai geldavo vanduo pirštus, bet sakė, kai tas pirštinės nusipirko, tai vienu žodžiu, tada ir žiemą jokių problemų. Tai va, tai įdomus toks dalykas, irgi susimaščiau. Gal visai nieko būtų ir man įsigyti, žiūrėsim. Pirmadienis rytas buvo puikus, diena tokia labai greita. Taip, kad daugiau nelabai ką ir turėjau parodyti, konsultacijos, popierizmai, darbas prie kompiuterio, skambučiai ir taip toliau. Na, o dabar dar parodysiu jums vieną tokį gražų piešinį. Štai kokia graži gulbė Lemončiukė nupiešė. Tai va, tai pirmadienis tokia diena. Antradienį rytoj turėsiu paskaitas, tai susitiksim su studentais. Na, o šiandien paskaitų neturiu, bet turiu dar tokių reikalų, kurie, manau, jums neįdomus. Tai iš karto šaunam į antradienį.